Aplinkos apsaugos departamentas pateikė 48 milijonų eurų ieškinį Kuršių marias nevalytomis nuotekomis teršusiai kartono gamybos įmonei Grigeo Klaipėda. Tai net 12 kartų daugiau nei pernai kovą pateikto civilinio ieškinio suma. Teigiama, kad žala apskaičiuota vadovaujantis iki teisminėme tyrime surinktais ir pateiktais duomenimis bei dokumentais. Kada byla bus perduota teismui, kol kas neaišku. Sausio pradžioje praėjus metams nuo taršos skandalo prokurorė sakė, kad iki teisminis tyrimas artėja prie pabaigos. Už taršą atsakingiems asmenims gali grėsti iki 6 metų nelaisvės. Iš viso byloje yra 9 įtariamieji, 8 fiziniai asmenys ir bendrovė Grigeo Klaipėda. Anksčiau skelbta, kad tarp įtariamųjų yra ir pagrindinis Grigeo grupės akcininkas Gintautas Pagonis. Aplinkos apsaugos agentūra padarė tyrimą ir nustatė, kad per vieną klasę sumažėjo, suprastėjo Kuršių marių vanduo. Tai iš tikrųjų čia yra siaubingi skaičiai, siaubingi duomenys, tai iš esmės atstatyti, kiek reikėtų pinigų, kad grąžinti status quo, kad ir tai nebuvo būklė gera. Tai aš manau, kad milijonai nepirks to žalos, bet čia mano asmeninis aplinkosauginis požiūris. O iš tikrųjų esam nustebę, kadangi esam girdėję turbūt ir jūs, ir mes daug skaičių, tiek įvardintų prokuratūros, tiek pačių aplinkosaugininkų. Tai matom dabar naują skaičių. Grūtai, tai būtų labai sunki našta bendrovei, bet kol kas mes nekomentuosim nei pačios sumos, nei tolimesnių, sakykim, su tuo susijusių bendrovės veiksmų. Mes norim nustatyti žalą, ją pasitvirtinti aplinkos atkūrimo priemonės, jas įgyvendinti ir atkurti pirmykštę būklę. Tai yra prioritetas.